Neturėjau niekada tokio tikslo ir niekada negalvojau, kad tokį darbą dirbsiu. Ai, Šiauliai, taigi jie visada pirmūnai švietimo sektoriuje. Ir labai dažnai tą girdžiu. Ir vaikai grįžę namo, tėvam pasakoja tokius dalykus, kur tėvai sako, mes po to enciklopedijas verčiam. Kiti žmonės irgi sako, su vaikais dirbi, ne pagrindą tai ne su vaikais dirbu. Dabar esame Šiaulių miesto lopšelėje darželėje Berželis ir eisime pasikalbėti su lopšelio darželio direktore Onute Raščiuvienė. Tai iš tiesų labai, nors iš pirmo žvilgsnio atrodo spontaniškas žmogus, bet labai konkretus, žinantis, ko nori iš gyvenimų, mylintis Lietuvą ir Šiaulius. Labą dieną. Sveikata. Šiandien diena. Darbinga. Direktoriaus diena, darželį. Darbinga. Džiugas matydamas svečiuose. Kviečiu pasivaikščioti ir pasikalbėti. Koks kitas kelias buvo į darželio direktoriaus kėdę? Kelias spontaniškas buvo. Labai. Čia tokia kaip puzlė detalė paskutinė įdėta. Neturėjau niekada tokio tikslo ir niekada negalvojau, kad tokį darbą dirbsiu. Pagrindas turbūt tai, kad labai patinka su žmonėm dirbti. Kaip pačiai atrodo? Šiaip atrodo, kad darželėje, lopšelėje, darželėje ne pagrindinis darbas būtų su vaikais, su pedagogais, bet turbūt daugiausiai tenka dirbti su tėveliais. Ar pati tikėjaisi, kad bus to darbo čia daugiausia ir kaip sekasi? Matyt, turimas kažkokios vidinės ambicijos, kad noriu pasiekti rezultatą, aš rezultato žmogus ko gero. Man labai patinka jausti, kaip pavyksta. Labai patinka, kaip pavyksta. Ne kažkokie techniniai galbūt dalykai, bet kai žmonės matau, kad jie yra patenkinti, nesvarbu, kas yra tie žmonės, ar tai yra darbuotojai, ar tai yra vaikai, ar tai yra tėvai, kurie gauna paslaugą. Tai man čia va yra tas didžiausias stimulas. Ir aš radau vietą, kur galiu tai daryti. Ir aš matau tą poveikį, matau rezultatą, va tada jaučiuosi labai gerai. Tai nemaniau, kad didžiausią dalį užims būtent, sakykime, su tėvais bendravimas, jis bus sudėtingiausias. Kiti žmonės irgi sako, su vaikais dirbi, ne pagrindą tai ne su vaikais dirbu. Pagrindė yra darbo su darbuotojais, didžioji dalis ar ne, sprendimas įvairių situacijų, bet kai jas pavyksta išspręsti, būna tikrai labai geras jausmas. Tai kiek dabar jau laiko? Metai. Su trupučiu. Įmanoma ką nors nuveikti per metus ir iš esmės ką nors pakeisti? Įmanoma. Ką? Įmanoma pačio turbūt vidinę atmosferą gal pakeisti. Žmonės sako, kad dabar atmosfera pagerėja ir be streso žmonės eina į darbą. Gal didžioji dalis, nežinau, gal atsiranda ir tokių, kuriam liūdniau yra. Bet iš esmės tai gera atmosfera. Aš taip jaučiuosi. Ir ką čia šiandien tyrinėjat? Ką, Lietuva? Lietuva. O kodėl tą Lietuvą reikia čia tyrinėti? Nežino, tai kokią šventę švesim greitai? Lietuvos šventė. Kasgi tai yra Steam darželėje paprastais žodžiais? Čia atradimas yra darželio. Steamas. Bet toks labai smagus atradimas. Mūsų galbūt toks ir skirtinumas šiek tiek yra to Steamo. Nes mes per dailę einam, per meną einam į šitą sritį. Tai kaip ir viena tų silpniausiai galbūt išvystytų, sakykime, nes mokyklos labiau galbūt eina per technologijas, per gamtamokslinius tos ar ne dalykus, bet mažai kas eina per meną. Mes sujungiam dvi mūsų tokias, sakykime, nestiprybės, viena stiprybė, dailės kryptis buvo stipresnė mūsų darželėje. Prieš ateidama ir dalyvaudama konkurse į lopšelio darželio Berželis direktoriaus vietą, jau buvai išvykusi į Vilnių. Tai grįžai į Šiaulius ir kodėl? Labiau jaučiuos išimtis tarp kitų žmonių, kur, na, sakykime, sako, kodėl tu iš vis rinkaisi tokį darbą, kuris yra mažiau apmokamas negu privačiame sektoriuje. O noru tai daug dabar. Galimybių labai daug, iš tikrųjų, kaip sako, tas viešas sektorius, nu ką ten? Ai, Šiauliai, taigi jie visada pirmūnai švietimo sektoriuje. Ir labai dažnai tą girdžiu. Kai išvažiuojame kažkokius mokymus ar seminarus, Šiauliai visada yra tam
nežinau, pirmoji vietoje dažniausiai yra minimi, kad jie pirmi padarė, kad jie padarė kažką išskirtinio, kad jie eina su labai tiesia kryptim ir kad, nu, va, Šiauliai tai viską jau turi. Aš tai labai džiaugiuosi, kad ateina tokie žmonės kaip tu pati ir supranti tas mūsų siūlomas idėjas, palaikai ir bendruomenė keičiasi. Matom socialinėse tinkluose. Svarbiausia, kad, nu, sakykime, ir tas pats tymas, tai kol kiti šneka, Šiauliai jau labai ryškiai daro. Ir, nu, tai nėra tie, kaip aš sakau, tie varnelės principo dalykai, kad, na, padarėm, kažkur pasigyrėm, bet tai taip svarbu visam Lietuvos kontekste, ar ne, visus atliepiant. Man tai smagu, kad aš tos sistemos dalis ir kad mes tą viską darom ir prisidedam.